prezidento patarėjas Laurynas Jonavičius ir Ukrainos prezidento patarėjas, prezidento administracijos pagrindinės tarptautinių santykių valdybos vadovas Andrei Gončaruk pasirašo 5-ojo Lietuvos ir Ukrainos prezidentų tarybos protokolą. Lietuvos Respublikos ambasadorius Ukrainoje Petras Vaitekūnas ir Ukrainos užsienio reikalų ministras Konstantin Grišenko pasirašo Lietuvos Respublikos ir Ukrainos užsienio reikalų ministerijos konsultacijų planą 2012-2013 metams. Susisiekimo ministras Eligijus Masiulis ir Ukrainos vicepremjeras infrastruktūros ministras Boris Kolesnikov pasirašo Lietuvos Respublikos susisiekimo ministerijos ir Ukrainos infrastruktūros ministerijos tarpusavio supratimo memorandumą. Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministras Gintaras Steponavičius ir Ukrainos valstybinės mokslo inovacijų ir informatizacijos agentūros vadovas Volodymyr Saminoženko pasirašo Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministerijos ir Ukrainos valstybinės mokslo inovacijų ir informatizacijos agentūros bendradarbiavimo mokslo ir technologijų srityje 2011-2015 metų programą. Церемонію підписання завершено.